Treneri, jūsų mintis apie rungtynes? Nieko, galiu tik pasakyti, trečias kelnys visą sugadino, visą mūsų darbą, visą kovą. Labai prastas vienas kelnys ir negalim palaikyti to tempo, ritmo stabiliai. Krentame duobę ir sunkiai išlipo. Kokios tos duobės priežastys trečiam kelniui? Klaidos, elementariausios klaidos, blogi perdavimai, blogi sprendimai, kur reikia duoti laisvam perdavimui, mes duodam per nugarą kažkur, neišskaitam situaciją. Šiandien turėjot ir tokius aiškius lyderius, Koreniuką, Sabecki ir Ekodą, ir trečiam kelny visi trys sudėjus pelnė tik tris taškus, Ekodas tris įmetė, tai irgi pavyko turbūt varžovams apsiginti nuo lyderių? Tai sakau, jeigu tu priimi blogus sprendimus, kamuolį duodi ne ten, kur reikia, tai automatiškai arba klaida, arba blogas sprendimas, blogas metimas. O kita vertus, trečią kelnį šiek tiek pradėjom žaisti po vieni, ne komandiškai. O ta ir yra didžiausia bėda, kad jeigu tau nesiseka, tada reikia kaip tik komandinės veiksmus daugiau tiek polime, tiek gynybą, o mes pabiram ir dingsta komanda. Dažnai, ypatingai pastaruoju metu, palūštat antrojo rungtynių dalyje, galbūt ir tos jėgos senka, vis tiek žaidžia tik aštuoniesi, tarkim šiandien? Taip, ir rotacijai trūksta žmonių, faktas tame, bet aš manau, kad čia daugiau emocinis, psichologinis spaudimas, net laiko kažkurio metu, kažkas nepasiseka, sugrįna. O kalbant apie komandos fizinę formą, viskas gerai, esat patenkintas, kaip gali krūvę atlaikyti? Ne, viskas gerai, manau, čia netame problema.